Sveiki visi, ačiū, kad žiūrite. Šiandien mes vykstame su šiuo motociklu į kelionę. Ir pradedame nuo pirmųjų 400 km. Užsibrėžėme tikslą Sundsvall. Jeigu pasieksime daugiau ir rasime kur apsistoti, tai važiuosime dar daugiau. Nu ką, paliekam Stokholmą. Viskas važiuojam. Taigi lietus užklupo netikėtai, dedamės lietaus drabužius tik tada, kai nustojo lyti. Pati pradžia gerai prasideda. Gera nuotaika? Mūsų sekantis sustojimas. Ir mes sustojame nusipirkti nešiojamą interneto telefoną, kuris seniai turės veikti. Tikimės, kad neišsimaudytume šitą debesį. Ir važiuojam ten? Judam. Štai ir mūsų kelionės pradžios atidarimas. Pradedam štai taip. Baigsim košę. Pasinaudoję Makso internetu, susiradome kur apsistoti. Taigi, pravažiavome 300 km šiandien. Ir vaizdai darosi vis gražesni ir gražesni. Prasideda kalvotos vietos ir tas saulėlydis. Toks ryškus, auksinis. Gražu labai. Iki kempingo vietos liko dar 200 km. Apie 2 valandas kelio, taigi metas judėti toliau, kad ir kaip gražu bebūtų. Nesenai atvykome į mūsų namelį. Galiu aprodyti, štai čia mūsų virtuvė, valgomasis ir lovos. Štai lovos. Paprasta, nedidelis namukas, 35 eurai. Pigiausia, ką galėjome rasti aplink Sundsvall miestelį. Tai kelionė buvo pakankamai vėsoka. Atrodo, kad įvažiuoji kažkokį tai drėgmės lauką ir pasidaro labai šalta. Labai gražus vaizdai. Tikrai atsiveria ir kas svarbiausia, GoPro kamera buvo užlaginus. Ir negalėjau nufilmuoti to, ką mes matėm. Gražus tiltas buvo. Jo, labai ypatingas atrodė. Sundsvallo miestelėje. Visiškai kitokia Švedija. Atrodo, kad net ne Švedija esi, nes ir kalnuota, ir drėgmė, ir miškinga kažkaip kitaip. Labas rytas. Suraikytas. Štai ir judame dabar išsiplauti puodelį, nes neturime virtuvėje kriauklės. Labai keistas namelis. Matote, mūsų nugarų yra mūsų namelis ir motociklas. Nebuvo patalynės, kriauklės, šiukšlinės ir dar patiems reikia išsivalyti paliekant.
Jo, bet užtat 35 eurai tik. Kas yra pigiausia šitoj teritorijoje? Tai va, įdomu, nes iš tikrųjų va, galiu parodyti aplinką, kaip gražiai atrodo ir ežeras matosi. Kadangi vakar atvykome labai vėlai, bet spėjome susiskambinti su registratūra, tai mums paliko raktelį namelį įkištą tiesiog. Ir sako, susimokės. Nu ja, ir dabar mes čia turėtumėm nueiti susimokėti, bet... Ne, eisim susimokėti. Vat atvykome dabar mūsų virtuvę. Oi, čia nelabai matos tamsoka. O, matote dabar. Nėra durų. Yra negrabanginė, dujinė viryklė, o čia elektrinė kaitlintė. Orkaitė, picai tikriausiai pasikėp. Jau, krauklė numeris 1, krauklė numeris 2. Visai taip, kukliai. Ne per daug fancy, jeigu neturite savo įrankių, galima panaudoti bendrus. Dušo kabinas ir prausyklas. Eisime pabendrauti su registratūros darbuotojais. Šio kempingo pavadinimas yra Storsio. Ir jis turi netgi skalbyklą. Oi, štai čia yra skalbykla. 2 eurai už skalbimą. Galima, aišku, ir kriauklėje su rankomis. Nėra problemų. Daug kempingistų su savais nameliais atvykę. Yra sezoninių gyventojų, kurie užsisako visam sezonui. Kas dar jumis domina, pakomentuokit, galėsim pranešti jums. Beveik kiekvienas kempingas turi ir savo parduotuvę. Ledų. Kainos normalios. Ne per daug iššaukiančias. Pagaliau išsivažiu. Susipakavo motociklą ir judam toliau. Judame šį kartą į link Umėjos, Liulėjo. Jop, ir žiūrėsim, kaip seksis. Sustojom apsipirkti. Lidl parduotuvė. Visada pigu. Taigi sustojome beveik po 70 km. Pamatėm Lidlą, nes čia pradeda retėti parduotuvės, degalinės. Manau, reikės stabtelti, užsipilti. Tai į Lidlą sustojome miestelėje pavadinimu Önskönslvik. Jaučiame šiandien gerai, šiltas oras, gražu, saulė šviečia, gražus vaizdai. Super. Trumpas sustojimas Umėjoje. Tai yra vienas iš didesnių miestų šiaurėje. Netgi turi savo universitetą ir yra gan populiarus. Ir aerouostą netgi. Ne? Jo. Važiavom pro aerouostą. Sustojame pakankamai gražioje vietoje. Va, štai kaip gražu. Prie vandens visą laiką gražu ir tiesiog ramina. Tai malonu biškį sustoti ir šiek tiek ant kitokio paviršiaus atsisėsti nei ant to motociklo. Kas 100 km sustojant vis tiek pavargsta užpakaliukas. Liko dar šiandien nuvažiuoti apie 420 km. Bandysime veikti. Per pietus žiūrėsim, kur miegosim šią naktį. Kainos truputį brangesnės, tai žiūrėjom. Jo, galbūt 40 eurų teks išleisti. Gerai, žiūrim, ką turim. Umėjos hotelis. Prasmukome pro lietų,
nesulijom labai, buvo krapnuot pradėję. Dabar sustojom, užsipildėm kuro, varom iki Kupo nusipirkti vandens, kavos ir eisim kažkur pavalgyti. Kelias tikrai labai nuobodus, prasidėjo nuo Umėjos link Liulėjo, nežinau kas toliau tęsis. Mes turime laiką tik pravažiuoti ir pasižiūrėti, kaip atrodo Liulėjo, vienas iš didesnių miestų šiaurėje. Dar liko 220 km mums iki kempingo vietos. Planuojamas laikas 22 valanda 30 minučių. Nuo dabar būsime poliarinėme rate. Turėtų keistis ir oras, šiek tiek gal šalčiau, bet iš tikrųjų tiek kilometrų padarėm ir dar važiuosim į šiaurę daugiau. Bus įdomu.